Labas rytas. Šiandien su Vaidu važiuojam. Kur važiuojam? Plaukti darėm. Baidarę. Baidarę plauksim. Bet mes net nežinom, kokia upė. Kažkokia upė. Prie kur? Žiežmarių? Jo, ne, mes į Žiežmarių suplauksim. Pradėsim plaukti nuo Elektrėnų. Nuo Elektrėnų iki Žiežmarių. Nes jisai derinui net nežino, kokia upė plauksim. Tai pasiėmiau ekstra rūbų, ekstra batų, nes sakė, gali būti akmenų upėje, o dabar, kadangi sausis, vanduo pasėdęs, bet visur dabar, tai tikėtina, kad reikės ir baidarę pasinešti, aš bent jau taip manau. Pats sėmiau ir atsarginį rūbų, viską susidėjau į neperšlumpamus krepšius. Važiuojame į vietą. To have fun, you see, I got different hobbies, and that's all I need. Some say life is boring. Nu, verškis, verškis. Verškis, verškis. Tu irgi susiverš. Ačiū, profilaktika. Sargi, slidu. Žiūrėk, kokia skaidrė. Taip. Taip, tu, panerčia reikia. Tik sausis, ko norėtų. Tai pala, mūsų ta kryptis ir yra. Per šitą upelį. Kanalu. Čia užtvankėlė. Jau pavojingai čia. Ramiau, ramiau. Tau kėdė gerai? Man tai gerai, o tau? Jo. Sėdė? Sėdė. Aš sakau, keliavimas baidarė žymiai ramesnis nei dviračiu. Tas vyras, kur mus vežė, ten šnekėjom apie kitus, ten kaip kiti plaukia. Sako, mes su Vaidu dažniausiai va tokio oro ir plaukiam. Mes niekad nesam vasarą plaukę, ne? Niekad, jo. Mes esam kovo 11 plaukę, kai buvo minus 5, kiek? Du. Nu, kažkas iki minus. Jo. Pas mus visi plaukimai gaunasi arba pavasarį, arba rudenį, arba žiemą. Šiltų sezonų metu išsiskirstam. Vaik, sokai garsai. Nu, kai čia gulbiu. Ne gulbiu, ančiu. Baidarėje irkluojant svarbiausia neskubėti, nes kai skubi, tai pasibirina klaidos, nu čia kaip krepšinė, prasideda klaidos ir daugiau šansų smarkiai sušlapti. Gerai, čia seklu. Žodžia, privažiavom, sakau, įpratęs, kad su dviračiu. Priplaukėm. Nelip užmuš. Pala. Įsikepsim, manau, dešrelių. Reikia tik malkučių pasieškot. Ai, jo, čia vingis. Čia atplaukėm. Čia ratukas. Ir ten toliau vingiuoja. Kas ten yra? Kamurkė. Time.
šitą nusipirkau. Savo tą progą nusipirkau. Jo, šitą pigliuką savo nusipirkau progą kaip Europos čempionas. Ir tada mečiau karate. Nes nusipirkau pigliuką. Laužas jau. Eina į pabaigą. Uždėsim šitas groteles. Tai kaip tik bus super mūsų dešreliams. Visą laiką, kai kuršu atsistoji, ten turi ir dūmai eiti. Čia taisyklė. Tai įsikėpšinti dešrelės, dar turim sumuštinių. Tai sumuštinius ant, čia ant viršaus pasišildysim, nes jau kaito. Žodžiu, turim ir grilių, ir mikrobanginę. Ant malkos. Trišdu kainžių taisyklė. Kaip ten sako, nuo žemės kaniau. Dūmai jie. Per nosį. Kodėl man taip sekasi? Nukrito mėsa. Dūmai. Kamera tu išrūks. Nu viskas. Išsikepėm, pavalgėm. Palikom rusenti. Ir dar liko dešrelių, tai paukštukai suvalgys. O dabar vėl grįžtam į trasą. Biškį čia užsižaidėm, nes saulė visgi leidžiasi. Ne vasara. Tai reikia judėti. Labai, labai švelniai. Pakelsiu biškį, keičiu kelią. Komentaruose parašykite, už kokį jūs labiau keliavimą, kodėl ir kodėl už, kodėl prieš, ar dviratis, ar baidarė. Jūsų nuomonė, tai bus įdomu padiskutuoti. Tai parašykite po komentarėlį, pabendrausim. Plaukiam į ledą. Ledlaužis. Geras. Biškį palaužiam ledo. Gal nori išlipti? Jo, kita statelė. Ledas. Gerai.
Pasenis lyp. Tai kadangi atplaukėm į užtvanką ir dabar minusas, tai beveik visa užtvanka yra užšalusi. Todėl čia taip mes kapojame ledu. Galiausiai praplaukėm sunku tašką, sunku tvenkinį. Tuoj parodysiu. Va iš ten atplaukėm, tai va matosi visas ruožas prakapotas ledo. Čia užtvanka. Tai dabar turėsim baidarę pasinešti, to galėsim vėl įsidėti į upę. Tai tas žmogelis, kur čia mums išnuomavo baidarę, sakė, dabar čia mums liko 1 valandą plaukimo, pusvalandis kaip ir upė, o pusvalandis kanalu. Ir bus gan sraunu. Tai neturėtų būti jau ledo, kas pagreitins plaukimą. Nes čia tai mes kapojam kokią valandą. Ir klapą metį. Gerai, ramiai. Kimės jau nepamai. Smarvis, jis kitas. Ne, apsis. Iškart su nuotykiais. Dešinį. Ne, gerai. So. Gavom gurkšnį. Matau. Wow! Another week, another day, another hour since you went away, and so cliche, you didn't say goodbye. I've been waiting for so long, still debating what went wrong. All by myself. Nu ką, viskas. Lipam. Viskas. Plaukimas užbaigtas. Kaip patiko? Super. Tada kartuojam. Greitai. Greitai metu pavasarį. Pavasarį. Kai spėrisim 20 kartų. Jo, žodžiu. Bus gerai. Iki, ačiū, kad žiūrėjot ir iki rytojaus. With all these things I'm going through, I still wish the best for you. You're not the only one to love. There's plenty more under the sun. You'll find the one you need. Reach your total fantasy.